kas ant kito sako, ant savęs pasisako. Tai man labai keista žiūrėti į likusių valstiečių žaliųjų tos bazinės frakcijos tokius, kaip sakyt, reakcijas, kai pažiūrim atgal ir matom, kad 16 metais jie sakė su tvarka teisingumu ir darbiečiais mes niekada neprokur. Beje, šitoj pačioj studijoje, man atrodo, dar buvo tas pasakyta, o 19 metais kartu su tais pačiais darbiečiais ir tvarkiečiais ir dar Lenkų rinkimų akcija ir su socbebrais, socialdemokratinė darbo partija, buvo sudaryta koalicija, tai, nu, buvo iš 16 metų rinkėjų lūkesčiai buvo išduoti akivaizdžiai 19 metais, o dabar jie nevatai aiškina, kad čia jie vėlgi tie išėjusiai išduoda, na, kažkokias tai vertybės arba rinkėjų lūkesčius. Tai, na, toks dvigubų standartų taikymas, tie, kai tau nepatinka, tai tu kritikuoji, kad kažkas tai blogai elgiasi, kai pats tai darai, tai visiškai nematai šitos bėdos. Tai čia aš manau, kad va čia yra didžiausias, nu, iš šono nepriklausomai žiūrint toks, na, liudesys, žiūrint į tą visą situaciją. O tai, kad Saulius išėjo, nu, natūralu, čia tik tai laiko klausimas buvo. Dabar įdomiausias... O laiko klausimas, va tai, Liutaurai, tu vis tiek ten matėjai situaciją. Aš to pasakysiu taip, man iš tikrųjų kelia klausimų tai, kad aš, čia ne vieną kartą mes su Skverneliu turėjom, jis mano ir tai vienoje, tai kitoje laidoje dalyvaudo ir aš gana ir nuoširdžiai ir paprastai ir aš nepasakyčiau, kad Saulius Skvernelis yra tas žmogus, kuris labai gerai apgalvoja iš anksto komunikacijos strategiją, na, tiesiog ateidamas šį laidą prieš... Jis emocinio pagrindu. Jo, prieš tai, reiškia, pamastydamas, vat, eisiu jau pas Musnicką ten maždaug, tai reikia pagalvoti, ko čia nepasakyti daugiau, net nelaidoju, nu, pasišneikiu su žmogum prieš laidą, tiesiog paklausiu, nu, kaip situacija, kaip ką. Tai jis man atrodė, aš jogi paklausdavau visą laiką, nes tas failas kabo jau turbūt 5 metus nuo pat pirmos dienos, kai jie susijėjo su Karbauskiu, tai kaip ten jūsų santykiai ir kokios ten įtampos ir aš, mano bičiulis ir Skirmantas Malinauskas, tiesą sakant, ten matė tas visas įtampas dar, kai jisai ten buvo atstovų pas juos, premjero atstovų patarėjų. Taigi ten buvo ta garsioja istorija, kuomet Skvernelis nepasitarė su Karbauskiu, 3 ministrus atleido iš pareigų ten vieną rytą staiga, reiškia. Ir tada, jau tada buvo kaip taip, Karbauskis ten pečiais gūšėjo maždaug, kaip čia su manim nepasitarė. Ir tada jau atrodė, kad bus, bet ne, atlaikė ir dar kiek laiko atlaikė. Ir aš visą laiką, kai ateidavo, nu, sakau, nu, ne į eterį, ir be jokių ten pabrėžimų ne į eterį, bet tiesiog paklausiau, tai kaip santykiai. Tai Skvernelis, jisai visą laiką sakydavo viskas, okei, čia iki paskutinio, gal paskutinį kartą jis buvo pas mane vasaros vidury, ar kažkada maždaug taip, gal vasaros pradžioje, aš jo klausiu vėlgi, sakau, tai vėl čia kalbos tos eina. Sako, nu ne, mes ten vienu klausimu nesutarėm, tas klausimas, kuris čia dabar ir įvardino gana garsiai, reiškia, tai prezidento klausimas, kurio jie nesutarė, jam norisi kritikuoti, Karbauskiui kritikuoti nesinori. Ir viskas, sako, tai o daugiau, kažkaip net nepajaučiau aš, kad jisai būtų kur nors įsisukinėjęs ten raitėsis, kaip Žaltys. Dabar staiga, nu ir aš netgi kažkaip čia kalbėdamasis ir su valstiečių atstovais, su Širinskiene, sakau, kai jie jau čia pradėjo kalbėti apie tai, kad irgi buvo laidoj, pradėjo kalbėti, kad vat, gal atskils, mes čia prieš laidą kalbėjom. Tai sakau, ne, nu, kad Skvernelis, kiek, va, sakau, man sakė, tikrai nemačiau kažkokių ženklų. Ir dabar staiga pareiškimas, toks išėjimas, tikrai viskas trenkia durim ir aš bandau suprasti, kas čia iš tikrųjų nutiko, kas nutiko ir kodėl nutiko. Vakar bandžiau aiškintis. Nes čia klijuoja juos prie žaliųjų partijos. Dabar bando... Arba prie žaliųjų, arba prie koalicijos. Tai jo, bando priklijuoti juos, reiškia, tenai, bet derybos su žaliųjų partija buvo, man tas žinoma yra. Aš irgi girdėjau, kad tokias dalykas buvo. Buvo pašnekesiai, bet daugiau nieko sutarta nebuvo, nes paaiškinimas yra labai paprastas. Tarp kitko, aš gavau paaiškinimą ir iš tam tikrų šaltinių, kurie artimi žaliesiems ir net labai artimi. Tai sako, jiems neapsimoka, sako, jiems apsimoka geriau sukurti partiją, nes tai suveiks įstatymas Kirkilo tuo laiku inicijuotas. Bebrų finansavimo įstatymas suveiks ir tada jie gaus dotaciją, kuri nėra maža, apie 200 000 eurų gali gauti. Per pusmetį. Jo, įkūrė partiją.
savo. O jeigu jie jungsis prie žaliųjų, tai tokia dotacija jiems nebus, nešvies tokia dotacija. Tai todėl jiems finansiškai apsimoka patys. Aš galiu paaiškinti šitą skaičiavimo modelį. Ta prasme, jeigu susikuria nauja partija Seimo eigoje, ta prasme, kuri turi parlamentinę frakciją, tai tada jos finansavimas iš esmės yra imam kitą mažiausią parlamentinę frakciją, dabar, pavyzdžiui, yra tokia darbiečių, ane, kiek ten 10 žmonių. Ir tada regionų. Regionų. Ir tada žiūrim, ta prasme, kiek darbo partija gauna finansavimą, iš esmės prilyginam tą dalį šitai naujai frakcijai, tai vat darbiečių, regionų partija 10, šitų dabar naujų skvernelistų 13, tai vat 1,3 koeficientų gauna darbo partijos finansavimą, dotaciją. Darbo partija, tarp kitko, dabar gauna ganėtinai daug, jeigu neklystų 300 kažkiek, vat paskutinį... čia mes tų visų mechanizmų galim čia nesiaiškinti dėl laiko. Bet tai pinigai apčiuopim. Bet pinigai apčiuopim. Ir jiems labiau... Pusė milijono per metus grupė. Apsimoka labiau, reiškia, į pasivadinti partiją. Tik tai reikia greituoju būdu suktis, nes iki dalinimo, iki lapkričio ten kažkada, kai bus VRK posėdis, turi būti partija registruota. O registraciją reikia daryti steigimo susirinkimą, kur 2000 žmonių turi pasirašyti ir per mėnesį Teisingumo ministerija turi dar patvirtinti. Tai va čia įdomus momentas. Čia dar viena dilema yra. Taip, dabar reiškia, bet kita dar yra, ar apsimoka tą daryti, nes pas mus, jeigu nori pakliūti rinkimus, reikia dar sugalvoti netikėtumų efektą. Tam tikrą, reiškia, dabar jie kol kas nėra partija, tiesiog atskilusi frakcija. Čia geriausia reikia svert. Ar netikėtumo efektas, ar pusė milijono. Pusė milijono. Tai galima palaukti dar porą metų iki, reiškia, artėjančių rinkimų, tada mostelti partiją galingai su visokiais transparantais, dūdų maršais ir visų kitu. Ir tada jau galbūt Skvernelio ir ten kai kurių kitų žmonių autoritetas galėtų suveikti, kad jie ten kažkokio ešalonų pakliūtų į, taip buvo su Venskienė, taip buvo su Valinsku, taip buvo ir su kai kuriom kitom partijom, ir su Laisvės partija turbūt panašiai atsitiko. Tai yra tikėtina, bet, tai, kaip tu teisingai sakai, bet čia dar yra vienas momentas, dar vienas momentas, kurio mes nesirėm. Yra dar vienas failas, kuris, čia nežinau, ar buvo aptarinėjimas, bet jis yra labai svarbus. Matijošaičio ir Skvernelio draugystė yra. Vat šito mes mažai kalbam. Pasirodo, kad iš tikrųjų didesnis failas yra tai, kad Skvernelis susidės su Matijošaičiu. Aš bandžiau išsitirinėti, sakau, tai dėl to, kas ką labiau myli. Ar Karbauskis Matijošaitis yra geresnės meilės tendemas, ar Skvernelis Matijošaitis. Tai sakė, ne, vis dėlto jie abu buvę policininkai, sako, jie abu turi apie ką pasišnekėti, bendrų reikalų, reiškia požiūrius į gyvenimą panašius, reiškia ką ten dar tą emocingumą, ką mes vadinom, reiškia, tekstai ir epitetai kartais panašus būna. Jie vienas kitą gerai supranta ir šitoj vietoj Matijošaitis ir Skvernelis yra žymiai realesnis bendras veikimas, negu kad ten Žaliųjų partija ir Skvernelis. Nes jau ir iki dabar kalbama užkuliusiuose, kad Skvernelis, būdamas premjeru, ten tikrai nemažai parėmė Kauną. Matijošaitis neturi ambicijų nacionaliniai politikoje. Ne, aš jau sveikata nebelau. Aš dėl sveikatos nieko nežinau, negaliu pasakyti, bet reiškia, jisai neturėjo, nes jeigu būtų turėjęs, tai jau būtų turėjęs. Čiagi buvo ir prezidento rinkimų, ir kas tik tai nori. Tai vadinasi, jam tinka mero pozicija ir toliau. Skvernelis turi ambicijų nacionaliniai politikoje, turbūt premjerauti, neaiškinant Karbauskiui, kaip premjerauti. Tai va šitoj vietoj, va čia yra įdomi vieta, kuri gali iš tikrųjų smarkiai sužaisti. Gali sužaisti. O pinigų ten yra. Vieningas Kaunas greičiausiai turi. Pinigų yra, ja. Tai čia šitoje, tas faktorius yra, nors ten vėlgi yra įvairių signalų apie jų draugystę, tai šitoje tai kaip čia baigsis bus matyt, bet net ir einant kartu su Matijošaičiu, vis tiek tą partiją nepamaišytų. Nes jeigu aš bijau sumiluoti, man atrodo, Matijošaitis vis tiek dar yra rinkimų komitetas. Jis nėra... Tai čia galima įkurti partiją. Galbūt įkurti partiją to pagrindu, kaip ten vadinasi, Vieningas Kaunas, bet... Tai jeigu modeliuojant, tai jau geriau jam būtų įkurti frakcijos pagrindų partiją ir paskui prisijungti ar ten susijungti su... Bet čia techniniai dalykai. Bet pinigai skiriasi.